Labą dieną, jūs žiūrite savivaldybių tarybų ir merų rinkimų diskusijų laidą, kurią finansuoja Vyriausioji rinkimų komisija ir šiandieną mūsų studijoje kandidatai į merus Šilalės savivaldybėje. Tai ponia Teresė Jankauskinė, kurią iškėlė Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Labą dieną. Valerijus Šabrauskas, kurį iškėlė Visuomeninis rinkimų komitetas už ateitį ir teisingumą remiami Puteikio. Labą dieną. Ir ponas Rolandas Bagdonas, kurį iškėlė Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis. Labą dieną. Tai ponia Teresė, pradėkim nuo jūsų ir jūs turite 2 minutes prisistatyti. Mėly Šilalės rajono žmonės, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga iškėlė mane kandidate į Šilalės rajono savivaldybės merus. Per savo tokį jau netrumpą gyvenimą esu įgyjusi daug įvairios patirties. Žinau, ką reiškia kurti verslą ir dirbti jame. Taip pat turiu patirties savivaldybės darbe, taip pat savivaldybės taryboje. Man yra ne tas pats, kas vyksta Šilalės rajone, todėl esu aktyvi visuomenininkė, savanorė ir jau daugelį metų, 20-metis, kai dalyvauju aktyviai visuomeniniai veikloj. 2004 metais esu įkūrusi kaimo bendruomenių koordinacinį centrą, per kurį šiai dienai aktyviai veiklą vykdo 38 kaimo bendruomenės. Iš tiesų visada galvodavau, kad tas pakelimas žmonių iš apačios į viršų, ta iniciatyva, kad ateitų jinai ir kad žmonės patys galėtų prisidėti kažkiek tai prie sprendimo priėmimo, ką reikalinga nuveikti Šilalės rajone, dėl kokių priežasčių ar kokių nepadarytų darbų, jiems nėra taip gera gyventi. Todėl labai sveikintinos yra ES iniciatyvos, kurios tikrai pamatė, kad tikrai reikia to žmonės iš apačios į viršų kažkiek juos suaktyvinti ir yra parengta tokia 7-14 metų programa, lyder metodo programa, kuri ir leido kaimo gyventojams tiesiog pagal gautą finansavimą įgyvendinti savo idėjas. Tai 2007 metais įkūriau Šilalės rajono vietos veiklos grupę, per kurią buvo pritrauktos lėšos ir kiekviena bendruomenė galėjo pasinaudoti tomis gautomis lėšomis šiai dienai. Tai tada dėkui Jums kol kas, toliau pratęsim, kai jau diskusijos metu. Ponia Valerija, Jūsų 2 minutės, prašau prisistatyti. Labą dieną, gerbiami Šilališkiai. Mes sukūrėme komitetą už ateitį teisingumą, remiame Puteikio. Šita problema iškyla todėl, kad gyvena Šilalėje, paėmė daug problemų, kurios ketiname įspręsti. Vienintelė problema, galbūt, kad raskodžiausiai žmonės palėtė, tai yra nebuvimas visiškai informacijos apie ką veikia mūsų išrinktieji. Antras dalykas, susidūrėm su tokio neteisingumu, kaip dalyvaujam rinkimuose. Visos partijos yra finansuojamas iš biudžeto, o mes esam savo palikti, kadangi mes. Antras dalykas, mes norim atkurti savivaldą, kaip ir sakė kolegija iš apačios. Tai yra tikra savivalda, o ne partinė savivalda, kaip dabartinė situacija ir. Todėl žmonės tuom yra ir nusivylimas. Perspektyvoje norėtume įspręsti visas problemas, kurios liečia su imigracija, kadangi yra irgi neteisingumas. Dabartinė rinkimo metu išvykę piliečiai į užsienį negali šiuo metu aktyviai dalyvauti rinkimus, kadangi jiems nors balsavimas yra išrašytas biletenis, bet jie turi dalyvauti tik tai būnant Lietuvos teritorijai. Todėl skaitome, kad čia yra demokratijos principas pažeistas. Antra didžiausia problema, tai yra išvis žiniasklaidos nebuvimas. Kaip sakant, pažeistas 94 straipsnis, kad spaudos monopolizacija įvykusi Šilalės rajonui, jos nėra. Tai va, šnektelsim apie tai toliau. Ponė Rolandai, Jūsų 2 minutės, prašom prisistatyti. Labadiena, Šilališkiai, Šilalės rajono gyventojai. Esu Rolandas Bagdonas ir esu
Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio kandidatas iš Šilalės rajono savivaldybės tarybos narius, merus. Kviečiu visus ateiti kovo pirmą dieną ir atiduoti savo balsą, rinkti teisingą, protingą, tvarkingą rajono valdžią ir aišku, neužmiršti mūsų sąrašo numeris yra 26. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis atstovauja jaunus, kompetentingus, iniciatyvius žmonės, kurie visuomet savo asmeniam iniciatyvom, savo polėkiu, savo veržlumu, savo iniciatyvomis praskaidrina, kad ir Šilalės provincijos gyvenimą ir liberalų balsas, Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio balsas turėtų būti atstovaujamas šiuose savivaldybės tarybų rinkimuose ir galimybės, aišku, mūsų, kaip ir kiekvieno iš mūsų kolegų, kurie dalyvauja šiuose rinkimuose. Politinės patirties buvimas leistų aktyviai dalyvauti rajono visuomeniniam gyvenime, nes politikoje dalyvauju nuo 2000 metų, yra tekę du kartus būti rajono tarybos nariu, todėl mūsų rajono problemos yra pakankamai aiškios ir pakankamai tikriausiai visiems mums žinomas. Tačiau gyvenimas kartais parodo, kad ne visos problemos pakliuvus į valdžią taip lengvai sprendžiamos, nes tenka derinti pozicijas, o kai pasižiūri netgi mūsų ir kolegų programas, tai tos merų programos iš principo jos yra pakankamai panašios. Visų siekiai yra geri, visų norai yra teigiami, kad mūsų žmonės gyventų geriau, gražiau, turtingiau ir tas problemas išrinktas meras privalės spręsti kartu su rajono taryba, kartu su Šilalės rajono žmonėmis. Todėl dar sykį kviečiu aktyviai palaikyti Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdį ir mūsų sąrašo numerį 26. Dėkui Jums. Vat jūs ką tik tai pasakėt, kad esą visų tikslai na, daug maž yra panašus, kad žmonės gyventų gerai ir panašiai, bet tikriausiai būdai, kokiais eit link vienos ar kitos problemos sprendimo yra šiek tiek kitokie. Tai tarkim, vat ir Jūsų savivaldybėje yra nemaža problema, tai didelė bedarbystė. Kaip Jūs matot, kaip va tą dalyką spręst? Kokie būtų Jūsų keliai, ponė Rolandai? Pradėkime nuo Jūsų. Statistiniai duomenys, žinot, jie yra tokie bilojantis apie tam tikrą problemą. Visuomet taip yra. Jeigu žiūrėti į statistinius duomenis, tai Šilalės rajone nedarbo lygis, jeigu žiūrėti iš viso į Tauragės apskritį buvusią kaip tokią, na, jis yra ko gero neprasčiausia situacija, jinai yra viena iš geresnių. Procentas yra 2015 metų sausio pirmai dienai 9,1 nedarbo lygis. Kad Jurbarke, jeigu nesuklysiu, yra virš 15%, sakykime. Bet tikriausiai žmonėms gyvenantiems tame rajone vis tiek, na tai yra nemenka problema. Teisingai, tai yra nemenka problema. Ir žinot, kas liestų nedarbą ir kitus dalykus, juk viskas prasideda, mano supratimu, nuo paprastų labai dalykų, nuo mažų dienų. Kiekvienas mes turim savo šeimas ir labai inicijuojam, kad na, vaikai lankytų mokyklą, kad vaikai mokytus, kad vaikai įgytų išsilavinimą. Jeigu mes matom, kad gyvenam kaime, tai galbūt galimybė ir pasiliktame kaime, ar išvažiuoti, sakykime, darbuotis ir gyventi ir mokytis į miestą, ar išvažiuoti į užsienį. Visuomet mes, liberalai, skatinam žmogaus privačią iniciatyvą. Tai yra ypatingai svarbus dalykas. Nes kas gali sukurti darbo vietas? Darbo vietas gali sukurti verslas. Ir aišku, tam tikras darbdavys, jeigu norite, yra valstybė. Tai yra pagrindiniai dalykai. O tie žmonės, kurie savo kantrių darbo siekia tų savų paprastų tikslų, žmogiškų tikslų, išlaikyti šeimą, išlaikyti savo artimus žmonės, mano supratimu, jie visuomet suras galimybės, kaip užsidirbti ir kaip prisidėti prie mūsų Šilalės krašto gerovės, prie bendrų kažkokių tai tikslų. Todėl, mano supratimu, pirmasis dalykas – skatinti verslą. Aiškinti žmonėms, kad dirbti ir užsidirbti visuomet verta ir reikia. Tai yra neišnaudoti rezervai, mano supratimo, verslo liudijimai, neišnaudoti rezervai individualios veiklos. Aišku, įmonė kur šiandieną yra trupinėlė lengviau negu anksčiau, bet vis tiek reikalingos tam tikros žinios, tam tikros piniginės lėšos. Ir čia šitoj vietoj problemų yra, bet tie žmonės, kurie siekia asmeninę iniciatyvą susikurti darbo vietą, jie suranda. Ir tam yra daug dalykų, pradedant nuo to, kad mūsų vis tiek rajonas yra žemdirbiškas, apie 70% tikriausiai gyvena žmonių kaime, Šilalės miestas ir keletas nedidelių rajonių gyvenviečių, todėl žmonės kvieščiau aktyviai kurtis į bendruomenės, aktyviai kurtis į asociacijas, galvoti, kaip dirbti ir užsidirbti.
Pane Valerijau, ar jūs sutinkat su kolegos mintimis? Galbūt, ar, na, o galbūt turit kaip tik savo priešingų kažkokų tai išvalgų ir ketinimų? Dalina jo idėjas mumis tenkina. Bet esmė yra tame pačiame valdyme. Kadangi, kaip Seimas 2004 metais sustabdė, mes netekom savivaldos tikrosios. Kadangi renkamumas, kaip dabar valdžia rajonė valdomi, yra merai, seniūnai renkami, pavaldus yra administracijos direktoriui. Mes norime tikrąją savivaldą, kadangi pati visuomeninės pačios tos bendruomenės turi pačias atstovauti savo interesus. Kadangi jie gyvena bendruomenės, jie žino tos problemas, todėl mes siūlom gražinti atgal, įstengsimės per savo atstovus, tai yra Seimo narius, kad būtų įvesta savivalda tikroji. O tai kaip tai, tarkim, veiks jūsų savivaldybė? Kaip tai turėtų atrodyti, kad tas nedarbo mažinimas? Nedarbo mažinimas savaime išnyktų. Kadangi kiekvienas žmogus, jisai šiuo metu yra kaip? Jeigu partinis valdymas, jis tik tai neturi žmogus iniciatyvas. Jeigu jis būtų dalėskim bendruomeniai, kadangi tos problemas, gal aš kolegijai perduosiu žodžiu. Na gerai, ponai Terese, jūs tada pasakyti. Šilalės rajonas tikrai yra mažas rajonas ir mes niekada nesam turėję ten didelių fabrikų ar kažkokių tai įmonių, kur būtų priemami žmonės ir ten būtų galėję dirbti. Tai visada ta iniciatyva iš apačios ir būdavo, kad žmonės patys ieškodavo, kaip užsidirbti tų pinigėlių. Tai kad tokia ta bedarbystė, jinai, man atrodo, kad ir nėra tokia didelė, galbūt, kad netikra, gal ta statistika yra, nes yra daug žmonių piknaudžiaujančių, galbūt, užsiregistravusi į tą darbo biržą, bet šiaip mes esam veiklus Šilalės rajono žmonės, mes gebam ir norim ir turim iniciatyvos susirasti savo darbą ir užsidirbti tų pinigėlių. Noriu pasakyti, kad mes jau kaip nevyriausybininkai per 7-14 metų programą Šilalės rajone sukūrėme 16 darbo vietų. Tai sektinas pavyzdys yra, kada nevyriausybinė organizacija gali kurti vietas, bet su pagalba Europos iniciatyvų ir savų žmonių, tų iš apačios į viršų norinčių kažką veikti. Ir iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad mūsų bendruomenės yra aktyvios, jos nori dalyvauti. Tiesiog mes norėjom, dabar susitvarkėm visi patalpas, reikia, kad vyktų juose veikla, kai jos nebūtų tuščios. Tai prašėmės savivaldybėje, rašėm ne vieną prašymą, kad mumis įtrauktų į socialinių paslaugų teikimą, kad bendruomenės arčiau žmogaus yra ir kad galėtų ten kažkokia veikla vykti. Bet dėja, atsakymo negavom, tai galvojom, jeigu jau mumis rinkėjai pasitikės, tai tikrai mes tenksimės, kad bendruomeninis gyvenimas būtų gyvybingas ir tikrai, kad žmonės galėtų pasinaudoti tom paslaugom, kurios yra jiems reikalingos ir vietoje prie savo žmonių. Tikrai, kas geriau žino tas bėdas, kai, jeigu ne kaimo bendruomenių lyderiai. Tai vat jūs kaip tik atsakot, kad kas geriau žino tas bėdas, kaip tik teko bendrauti su jūsų rajono gyventojais, kurie tikina, kad visgi ta bedarbystė yra ir nemenka problema. Ir dar vienas aspektas, kad esą, tarkim, kur galima įsidarbinti realiai, tai yra tos savivaldybės įmonės. Ir savivaldybėje, ir jai pavaldžios įmonėse, tai tiek socialinių paslaugų namuose, tiek gimnazijoje, tiek progimnazijoje galim įsidarbinti gali tik lojalūs valdžiai žmonės. Taip. Tai tarkim, kaip jūs tą dalyką spręsit, kad galėtų, na, tarkim, viešai vykti kažkokie konkursai, tas, kad ir, tarkim, va, tas vietas darbo, kurių nėra taip daug jūsų rajone, galėtų žmonės iš tiesų pagal kompetenciją įsidarbinti, o ne pagal pažintis. Gal pradėkim nuo jūsų, kaip jūs manot, kaip tą problemą spręsit? Nežinau, šita problema iš tikrųjų yra tokia, nu, tikrai yra jinai svarbi labai ir kaip mes matom, kada vyksta tie konkursai savivaldybėse, tai jau iš anksto žinome prieš mėnesį du, kas užim šitą vietą. Tai tarkim, at jūs tai dabar tapot merė, tai ką jūs darysit, kad taip nebūtų? Aš darysiu, kad būtų viskas skaidru ir kad kompetentingi žmonės dirbtų savivaldybėje ir kiekvienas užimtų savo darbo vietą tokią, kokią geba dirbti, o ne pagal politinius įsitikinimus ar pagal pažintis ir taip toliau. Pone Valerijau, jūs įsivaizduot, kad tą problemą galima išspręsti realiai? Pilnai. Čia ne tik konkursą palaikau kolegę, bet esmė yra tame, kadangi šiuo metu mes, kaip aš esu tik tai iš visuomenės pusės, nesu politinis veikėjas, bet esmė tame, kad mes pasigendame informacijas, kas aplamai
kadangi svetainė mūsų savivaldybė, jinai neveikia. Mes nežinom iš anksinių įvykių, kas dirba. Tik šiuo metu jinai pradėjo veikti tik tai rinkimo būdu. Mes tik tai sužinojom, kokie įvykiai suplanuoti. Tai perspektyvoje, tai priškils, kadangi jeigu bus skelbimi konkursai, laisvos vietos, taip, bus atrenkami. Tiesiog viešumo būtų, ta prasme, viešinami, taip, kas turėtų vykti ir tada žmonės geriau galėtų žinoti. Šiuo metu netikėtai atsivertėm svetainį, sužinojom, kas kart dirba. Pasirodo, Šilalės savivaldybėj figuruoja trys giminės. Galėskim, kaip pavyzdį galiu pasakyti, kovai su korupcija komisija. Atstovauja sūnus, o jo tėvas, kaip monopolininkas, Šilalės rajone vystosi didžiausią verslą. Tai kaip ir dalyvauja taryboje. Tai kaip tai gali būti teisingumas, kadangi pats suprantat. Tai jūsų manimo viešumas padėtų išspręsti tokias tik problemas ir tada... Tik tai viešumas gali išspręsti tą problemą. Pane Rolandai, o ką jūs manot, kaip vat kovot su tokiu dalyku, kad tas... Aš pilnai sutinku su kolegų pasakymais, dėl ko, dėl to, kad... Na, mano supratimu, vėlgi, jeigu žmogus ieškai darbo, tu turi dėti daug labai pastangų tam, kad tą darbą na, susirasti. Aš, pavyzdžiui, vakar varčiau, sakykime, tinklalapį, koks jis bebūtų, jis yra. Tai, pavyzdžiui, yra skelbiami konkursai, na, tikriausiai, dvi savivaldybės įstaigas, tai yra dvi mokyklas. Ir mano supratimu, galimybė žmogui dalyvauti konkursai yra didžiulė. Reikia atitikti tam tikrus reikalavimus. Problema yra kartais tokia, kad žmogus, na, tiesiog nedalyvauja ir žmogus stengiasi, na, tiesiog kalbėti apie pačią problemą, bet jos nespręst. Tai yra rimtas labai dalykas, o kas liestų konkursų tvarką, tai mano... Turit galvoj, kad vat, kalbėtų, bet nespręst. Tai kur, kas, na, žinot, kas nespręst? Žinot, nesprendžia, iš tikrųjų, suprantat, vis dėlto asmeninė iniciatyva turi eiti žmogaus. Na, pažiūrėjau, dalyvauti gimnazijos direktoriaus vietoje užimti konkursę. Reikia turėti tam tikrus gebėjimus. Reikia turėti tam tikrus gebėjimus, tam tikrą įsilavinimą ir atitikti tam tikrus reikalavimus. Reikalavimai yra nustatyti, jų iš principo žmogus negali pakeisti. Bet skatinti žmonės dalyvauti konkurse ir ypatingai labai svarbus dalykas pati finišo tiesioji. Nes daug yra protingų žmonių, iš tikro, tą galima pripažinti, kad vis dėlto labai dažnai laimi politinio pasitikėjimo žmonės, tai yra tie, kurie yra politinės komandos nariai, čia yra jau faktas. Ir ko gero, tai yra problema visoje Lietuvoje, ne tik pas mus Šilalės rajone. Bet finišo tiesioji, kaip aš suprantu, tai yra komisija, komisijos pirmininkas labai dažnai lemia šitokius dalykus ir todėl į tai būtina atkreipti dėmesį. Todėl komisija, mano supratimu, galbūt jinai galėtų būti rotuojanti, jinai galėtų būti ypatingai vieša, jinai turėtų būti aktyviai na, diskutuojama apie tai rajonėje, spaudoje ir kitose dalykuose. Vienintelis būdas išvengti politinio pasitikėjimo kolegų ateimo į tam tikrus savivaldybės steigimus na, ir esamus postus, tai yra viešumas. Vienintelis dalykas, kito kelio nėra. Tam yra... Ir žiniasklaida, tam yra, sakykime, ir tas pats internetinis puslapis kažkoks, tai ir kiti dalykai. Formų yra nemažai. Dar viena iš problemų jūsų rajone tai yra užsienio investicijos. Jų, kaip žinia, nėra daug. Pone Valeriu, kaip jūs, va, tarkim, jūs dabar tapot meru, kaip jūs pritrauktumėte tas užsienio investicijas? Vienas dalykas, stebėdamas savivalybės svetainį, pasigėdau tokį, kad ant kiek mes esame įsigarsinę patys savi. Apie mus Šilalės rajone dalieskim nežino. Vienintelė problema. Kaip gali būti atėti užsienio investicijas, jeigu mes apie savį niekur nesiskelbiam. Invest programą, dalieskim, yra. Šilalės rajone ten neegzistuoja. Dalieskim, nesimato net Šilalės tinklapis ir lietuvių kalba. Nors esame Europos Sąjungoje, gali būti ir angliškai, kadangi net atvykis investuotojas norėdamas, jis negali savo kalbą pasižiūrėti. Tai čia vienas toks aspektas, bet kaip jūs pritrauktume, tarkime, dabar, vat, jūs meras ir jums reikia ieškoti, vis tiek sako, meras yra savivaldybės veidas, jis eina, jis ieško, jis kontaktus mezga. Kaip jūs darytumėt? Į ką pagaliau dėmesį kreiptumėt? Gal kažkokias tai įmonės, na, aš nežinau, sritį kažkokią, ką jūs? Galbūt čia priklausys visko nuo mero savybių. Ant kiek jisai yra... Tai dabar jūs meras. Ką darot? Nu, aš dar nesu meras. Nu, tarkim, taigi jūs esat čia tam, kad jūs taptumėt meras, tai tarkim, jūs išrinko. Tai yra paprasčiausias
kaip aš įsivaizduoju, mero darbą jisai turi vykti, susipažinti su įmonėm ir apsprendus jau visas problemas. Problema yra tame, kad aš nedalyvauju, net nežinau šitų problemų, kadangi jos buvo nuslėptas paprasčiausiai. Dabar žiūrint į šalies, ką visame, galiu pasakyti, kadangi tų investicijų galim pritraukti, bet pirmoje lėtoje mes nesudarom sąlygų tokiem, daleskim, nėra sudarytų plotų. Kad investuotojas atvyktų, reikalingi sudaryti iš karto suformuojami plotai, kad būtų gamybinės patalpas, sudarytų visą. Tuo savivaldybė nėra. Antras dalykas – bendruomenė pati. Yra beveik praktiškai neremiamas smulkus verslas nėra. Tai koks čia gali būti kalba? Kadangi pati savivaldybė nėra pasiruošęs priimti investuotojus. Štai kur yra. O esmė visus konkursus, jeigu kur vyksta vietinių, jie laimi vietinės. Vietinės grupuotės laimė. Tie patys, čia monopolija yra. Jis suprantat, jie nenori įsileisti jokių užsienį, kadangi nenaudinga yra. Per Šilalės rajonį, kiek per 25 metus aš praktiškai nėra, gal atsiprašau, aš klystu, nedalyvau politiką, bet tokių iš užsienio investicijų net nebuvo atrodo kreiptasi. Kadangi vienas dalykas mes nežinome, antras dalykas neturim sąlygų paruošę. Pone Rolandai, ką Jūs manote apie užsienio investicijas, kur Jūs jų ieškotumėte ir yra iš tiesų padėtis tokia, kaip sako Jūsų kolega? Savo laiku Šilalės rajonas garsėjo daugelį dalykų. Buvo toks laiko tarpas, kada ko gero buvo sukoncentruota mūsų rajone didžioji mėsos perdirbėjų dalis, praktiškai visos Lietuvos. Mes galėjome iš tikrųjų aptarnauti mėsos gaminiais ir mėsos produktais labai, manyčiau, labai didelį skaičių žmonių. Tačiau atėjo laiko tarpas, rinka pradėjo diktuoti kitas sąlygas ir tos įmonės, jos tiesiog sumažėjo. Kai kurios nustojo veikti visiškai, bet tie žmonės, kurie ten dirbo, jie vis tiek iš tikro kūrė tą savo privatų verslą ir darbuojasi puikiausiai šitoje rinkoje. Kas liestų užsienio investicijas. Matot, meras turi būti, aš nesakau, kad jis turi lakstantis būti žmogus, bet meras turi būti važiuojantis žmogus. Visur reikalingi kontaktai. Visų reikalingi kontaktai, o kontaktų jų reikia iškoti ne tik tai Seime, bet ir mano supratimo vyriausybėje. Tai yra vis tiek žemės ūkio kraštas, ar ne? Tai yra gražios vietos, tai yra galimybė pritraukti tam tikrus užsienio investuotojus, galbūt turizmo sektoriui vystyti, galbūt atlikti kažkokias paslaugas. Bendruomenės puikiai dirba šitoje srityje, pritraukdamos ir puoselėdamos Šilalės krašto kažkokį kultūrinį paveldą, kitokius dalykus. Bet esminis momentas būtų paprastas. Mano supratimu turėtų būti aiškiai apibrėžtos vietos, kuriuose galėtų, sakykime, investitorius ateiti su savo pinigėliais. Vis tiek investuotojas dažniausiai tai būna privatus kapitalas. O su privačiu kapitalu ir su privataus kapitalo atstovais vis tiek yra būtina kalbėtis. Ir reikia išmanyti situaciją. O kas liestų kitus projektus, sakykime, mano supratimu, reikalinga pagalba ne tik tais Žemės ūkio ministerijos, bet ir ko gero Seimo ir vyriausybės pritarimo. Bet tam reikia važiuoti, reikia eiti, reikia kalbėtis, ieškoti galimybių. O galimybių Šilalės rajone, mano supratimu, yra. Pane Terese, o kaip Jūs, va, tarkim, ieškotumėte užsienio investuotojų? Aš galvoju, kad savo laiku mes turėjom turizmo ir informacijos centrą, dabar mes jo nebeturime. Kaip sakot, turistus pritraukti irgi yra labai sudėtinga. Mes, aišku, kiekvienas rajonas esam gražus, unikalus, savitas ir turim ką parodyti. Bet iš tikrųjų, kad pritraukti didelius investuotojus, didelį kapitalą, tai aš nežinau, kaip reikėtų dirbti ir iš kur jų gauti, nes didesni miestai galbūt yra problema, kad jų atsirastų. O mes turėtumėm iš tikrųjų pasinaudoti Europos Sąjungos dar, kol mums duoda tų pinigėlių finansavimo iš įvairių fondų, ką ir daro savivaldybė, žinau, bet turėtumėm panaudoti efektyviai, kad būtų nauda ir išlikamoji vertė, o ne taip, kad suremontavom pastatą ir jisai stovi tuščias, kaip ir bendruomenės esam susitvarkę patalpas, bet mes ir galvojam į ateitį ir per 14-20 metų laikotarpį mes tikrai stengsimės, kad būtų gyvybingi tie namai ir tos patalpos ir vyktų kažkokia veikla ir galbūt net per amatus mes baigiam įrengti amatų namus bijotose, mes subūrėsam amatininkų apie 80, mes galvojam per amatą, pasitelkiant žemdirbius, pasitelkiant vietos verslininkus ir galėtumėm sukurti tą
kokią darbo vietą, ar kokias paslaugas teikti. Mes apie tai galvojam ir tikrai galvojam, kad ateiti nuveiksim nemažai dar darbų. Ir dar noriu pasakyti, kad išrinktieji savivaldybė tarybos nariai turėtų atsižvelgti pagal jiems kokias galias turi taryba pagal tai, kad sumažinti mokestinės lengvatas žmonėm, patentus turintiem, arba kuriantiems verslą, arba norintiems įkurti, kad jie būtų pamatyti, pastebėti, paskatinti galbūt ir iš tikrųjų, kad mūsų tokiame mažame rajone mes tikrai patys turim iš apačios stengtis labai daug ir kad net iš apačios, gyventume... iš apačios, bet vienaip ar kitaip jūs dabar kandidatuojate į merus. Ir taip. Tarkim, žinoma, Europos Sąjungos parama yra labai gerai ir žinoma, ją reikia išnaudoti ir tikslingai panaudoti, bet vat užsienio investicijos. Ar jūs įsivaizduot kažkokią sritį, ką galima būtų pritraukti pagaliau į jūsų rajoną? Sudėtinga, mes turim tokių įvairių verslų, daleiskim, kaip mums realizacija būtų labai sudėtinga, jeigu mes kurtumėm kokius nors verslus, daleiskim, kaip ir oškininkystė, daleiskim. Yra oškininkė, kuri gamina sūrius ir reikėtų jai parduoti, vat, reikėtų tos savivaldybės ir tos mero pozicijos, kaip padėti jiems kažkaip išlipti į viršų ir užsikabinti kažkaip, vat, ir kad tas verslas vystytųsi ir tiesiog, nežinau, turėtų valdžia kažkaip galvoti, važiuoti, tarti su vyriausybė, aišku, mes savivaldoje dirbantys žmonės, tai mažas reiktelis, bet aišku, meras turi būti veiklus ir galvoti, kad žmonės jo rajone gyventų pasiturinčiai gerai, dirbtų ir užsidirbtų. Ir dar pas mus yra viena problema, kada jauni žmonės, turėdami vaikelius, kada mamom baigėsi dekretinės atostogos, motinystės atostogos, yra didelė problema, kad neturi kur padėti to vaikelio, kad galėtų eiti į darbą, užsiimti kažkokią veiklą. Taip, ir eilę metų spręs tą dalyką. Ir eilę metų šitas tęsiasi ir kažkaip nėra prioritetas savivaldybei, kad šitą praplėsti esam arba pastatyti naują. Tiesiog, jeigu mumis pasitikės, išrinks tikrai, mes pasirūpinsim, kad mamom, jaunom šeimom, dėl to galvos neskaudėtų ir atsirastų tas vaikų darželis. Aš manau, kad čia ir yra problema, kada turi būti atkūrėma savivalda nepartinių, kadangi nurodama yra viskas. Žmonės turi iškelti problemas. Tai galbūt perspektyvė, kaip būsime išrinkti, kadangi viena problema ir yra, kad žmonės nejaučia savivaldybės iš vis narių pagalbos. Praktiškai taip, kadangi jie problemą savo sprendžia uždaras ratas, žmonės savo gyvenimo gyvena. Problema ir yra, kad atkurta savivalda iš tikrųjų iš apačios. Tai ir yra, kada vietą išrinks senonaitį, seniūnai, valdybas būti, jos turi kelti problemą. Mūsų, kaip būsimo perspektyvoje, dalėsim, kad kandidatai turi vykti pas juos, atsiskaitinėti. Šiuo metu Šilalė to nėra. Ataskaitos aš dalies niekur nemačiau, mero ataskaitos nemačiau už nuveiktus darbus. Ką tarybas veikia, mes nežinom. Štai kur problema. Tai manot, kad tai, va, ta prasme, tada jau pradėtų kažkaip taip, skaitytis tas judėjimas ir yra. Kadangi žmonių iniciatyvas nedaplaukia iki valdžios, o valdžia neklauso. Yra pozicija ir opozicija, yra susitarimai. Ir... Čia yra partinė, bet čia ir tikrai tarybos nariai turėtų, aš taip galvoju, kad kokį mėnesį kartą priimti gyventojus arba važiuoti į didesnius miestelius. Tiesiog bendrauti su tai žmonėm ir išklausyti ir žinoti situaciją, kokia yra rajone ir spręsti problemas, kokios jos yra. Kiekvienam rajone problemos yra skirtingos. Taip, kad aš jau daugelį metų gyvendama su tai žmonėmis ir tikrai žinau tas jų problemas ir labai liūdna ir gaila, kad jauni žmonės išvyksta į užsienį užsidirbti pinigėlių. Yra atveju, kada šeimos gyvena užsienį tol, kol vaikai pradeda eiti į mokyklą, kai pradeda mokyklą sugrįžta, bet vat, pabūna metus, pirmą klasę vaikelis baigia, susirenka vaikus ir vėl išvažiuoja. Tai iš tikrųjų, jeigu mes liksim vien pensininkai ir dar vienas kitas toks krutantis ir dirbantis, tai iš tikrųjų bus labai liūdna ir kaimai bus liūdni ir tikrai tos gyvybės mažai ir tų idėjų mažai ir to gyvenimo tokio gero. Tai vat kaip tik norėjau, vat ta tema ir toliau tęs, kad visai neseniai, na ta prasme, kad labai daug žmonių išvažiuoja iš jūsų rajono, kad visai neseniai vos prieš porą metų buvo berods 7000 gyventojų, dabar jų yra belikę apie 5000. Tai ką daryt, ko imtis? Tai gal vat nuo jūsų ir pradėkim, tarkim, vat jeigu jūs tapot merė, tai ką daryt, kad tie žmonės neišvažiuotų, nebėgiotų iš jūsų rajono?
Tiesiog turėtų savivaldybės prioritetas būti, kaip pritraukti jaunimą. Dabar mes tvarkome baseiną, kad būtų kultūrinių renginių, aišku, kad būtų sporto įvairių aikštynų ir stadionų. Ta ir daro savivaldybė šiuo metu, mes turim ir stadioną, kad ir mes per nevyriausybinės organizacijas į Šilalės kraštą pritraukdami lėšas polisio vietų ir sporto aikštynų sutvarkėm apie 28, tikrai nemažas kiekis ir infrastruktūra pagerėjusi yra, bet ne tai, jeigu pramogų bus, o nebus darbo, nebus iš kur ir pramogauti. Taip, kad visų pirma turėtume galvoti, kaip pritraukti tą jaunimą. Kiek aš esu kalbėjusi, jaunimas sako, nu taip nenorėčiau išvykti į tą užsienį, nu taip norėčiau savam krašte būti ir čia mokesčius mokėti, bet sako, va tik pradedi verslą ir nėra tau jokios paramos, iš karto tu pradedi mokėti pinigus įsikūrimui, kurių galbūt tu neturi ir galėtų būti ar kokie 3 metai net visiškai atleista nuo mokesčių tokių, kurie yra savivaldybės lygmenį ir dar vyriausybė turėtų į tą atkreipti dėmesį ir turėtų būti visos Lietuvos mastu, tas sprendžiama ne tik tai vietos savivaldai. Pane Rolanda, ar jūs sutinkat su kolegės mintimis ir galbūt turit savo kažkokių pastebėjimų, kaip daryt, kad tie žmonės neišsilakstytų? Žinot, procentas jaunų žmonių iki 29 metų ypatingai yra aukštas. Procentas, aš kalbu apie vadinamąjį nedarbo procentą. Jeigu vėlgi žiūrėti tą statistiką, tai yra apie 43%. Tai yra iki 29 metų amžiaus žmonės. Reiškia, tie žmonės, jie labai dažnai, galbūt yra sukūrę šeimą, ar ne, augina vaikus, galbūt jie dar nėra sukūrę šeimos, bet iš tikrųjų žmogus matyt pats iš tikro pasirenka savo gyvenimo kelią. Ir aš, pavyzdžiui, asmeniškai galvoju, kad didelis yra, pavyzdžiui, na, Lietuvos kaip valstybės nuopelnas, kad lietuvis, tegul iš to pačio Šilalės rajono, turi labai laisvai, turi galimybę išvažiuoti užsidirbti užsienį. Mes turim tokių žmonių, iš tikrųjų, tas procentas dėl to toks aukštas yra, kad tie žmonės išvažiuoja ir jie sugrįžta. Išvažiuoja 1,5–2 mėnesius padirba ir po to 1,5–2 mėnesius gyvena čia, bet jie pakliūna į tą statistiką vadinamąją. Todėl pritraukti Šilalėje jauną žmogų yra ypatingai sunku. Tai liestų ko gero visas rytis. Mano supratimu, netgi mokyklose, netgi, sakykime, jeigu žiūrėti gydymo įstaigas jaunus gydytojus, jeigu žiūrėt, pavyzdžiui, į pačią savivaldybės struktūrą ir panašiai, vis dėlto jaunas žmogus kažkodėl renkasi miestą. Juk buvo kažkada toks laiko tarpas ir tais labai senais laikais, kad Lietuva turėjo tapti ten apie kokius 85 metus miestų ir miestelių respubliką ir tie kaimai turėjo visiškai niveliuotis. Matau, dabar viskas sugrįžo ir todėl mano supratimu yra, na, per trumpas laiko tarpas, kalbant apie valstybę, kad tas jaunas žmogus labai jau taip stengtųsi grįžti tą kaimą, tai yra... Bet tai tikriausiai reikia pastangų savivaldybės ir mero pastangų, kad tas jaunas žmogus turėtų kur grįžti arba bent jau neišvažiuotų iš ten. Teisingai. Mano supratimu, pirmiausia, reikėtų pradėti nuo pačios viršūnės. Žiūrėkit, tai yra ne tik Šilalės problema, bet tai yra ko gero ir Vilniaus problema, ir visos Lietuvos problema. Todėl reikėtų darbus pradėti nuo viršaus. Matot, jaunas žmogus, kada jisai... Na, jūsų kolegė sako, nuo pačios, nuo bendruomenės reikia pradėti. Ne, tai tvarkoja, viskas tvarkoja, absoliučiai. Juk valdžios pagrindas principė ir gimsta nuo pačios. Bet pavyzdys, sektinas, tas gerasis pavyzdys, jisai turėtų ko gero, ar ten direktyvų prasme, ar įstatymo prasme, jisai turėtų atkeliauti iš viršaus. Juk savivaldybė turi ribotas galias leidžiant, na, jeigu norit įstatymus, jeigu norit kokias priimant tam tikrus sprendimus dėl tų pačių užsienio investicijų. Juk jeigu ateitų žmogus į Šilalės rajoną, jis turi matyti naudą. Pirmiausiai, tas, kuris investuoja, jis nori matyti naudą. Jeigu jis naudos nemato, jisai neinvestuoja. Logiška, logiška. Todėl jauną žmogų sulaikyti, žinot, labai sudėtinga. Kodėl? Todėl, kad, na ir aš, pavyzdžiui, savo šeimoje, aš gyvenu kaime ir visuomet siekiau ir šiai dienai pokalbis su dukra studentė yra toks. Mokykis ir dar sykiai sakau mokykis. Tai yra paprastas labai dalykas. Turėsi specialybę, turėsi profesiją, tu jos ant nugaros nenešiosi ir galbūt tau, na, galimybė bus, atsivers dar didesnės galimybės. Todėl problemų ratas didelis, mano supratimu, ir... Mes patys, pavyzdžiui, kaip ir aš dar suaugęs toks žmogus, sakykim, žaidžiu, neslėpsiu salės futbolo, pavyzdžiui, tai mūsų grupė žmonių, žinokit, yra tokių, kur mes metų 20 žaidžiam tą salės futbolą ir mes tų jaunų žmonių ypatingai ir nesusiduriam su jais. Kodėl? Todėl, kad dalis tingi matyt, dalis vis dėlto yra panirės į kažkokius asmenus. O gal neįsileidžiat į savo? Ne, įsileidžiam, prašom ateikit visi ir visuomet busit priimti. Daug čia yra dalykų iš tikrųjų, daug dalykų, bet savivaldybė, mano supratimo, gali trupinėlį prisidėti.
na, nesakau simboliškai, gali prisidėti. Ir tam svertai yra netgi būsimo išrinkto mero. Pone Valerijau, ką jūs manot? Kaip jūs vat, sulaikytumėt žmonės, kad nebėgtų iš jūsų rajono? Jų gal, pirmoje eilėje gal nereikia jų laikyti, kadangi žmogus yra samoningas yra. Antras dalykas, man daug turiu pažįstamų, kuris išvyko iš Šilalės rajone, jau, kaip sakant, liaudiškai praturtėjo užsienį, bet jų nostalgija grįžti nori. Bet jiem nėra sudarytas sąlygos, daleiskim, kiekvienas žmogus išvykęs į užsienį, jo tikslas yra užsidirbti pinigų. Užsidirbti pinigus, jis savo sukur gerovę. Bet kiekvienas jaunas žmogus nori kažkur judyti skatinti. Tai mes, kaip savivaldybė, mes ir turim tas, sudaryti jiem tos palankės sąlygas, kad jis kurtų savo verslą. Iš tikrųjų, ta migracija jis savaime grįž, kada pajaus, kada Šilalės rajonas dalėsim, jisai priimlus jiem. Jie gali vystyti savo verslą. Tai yra, o savivaldybė gali per tai mokesčių mažinimą, kaip sakė kolegė. Į jo paties verslo skatinimas. Daleiskai, visiems patinka kažkodėlis skandinaviškas variantas skandinaviškas. Čia ir turi būti problema, kad žmogus vien pradėjęs verslą, jam valdžia padėtų. O dabar atvirkščiai. Jis atvykęs į Šilalės daleiskim rajoną ir pagal mūsų priimtus įstatymus daleiskim, jis yra, nu jam neapsimoka čia daryti. Kadangi automatiškai susidarė su tokiais patikrinimais, į tokiais į mokesčių mokėjimais, į tų lengvatų nebuvimas ir nesuteikimas jam paramos, štai yra kur problemų. O atvykstančių tikrai jie grįž, kadangi vis tiek žmogos prigimtis yra kviečia atgal grįžti. Štai kur yra visi problemai. Aš dar noriu pasakyti, kad iš tikrųjų visi darbai prasideda nuo mažų darbelių. Ir visi sprendimai prasideda nuo mažų sprendimų. Mūsų savivaldybė pakol kas, kiek tenka stebėti, iš tikrųjų nei valdžia, nei taryba nemato problemos, kada pas mus nėra ūkininkų turgelio, kada žmonės vargsta ant šaligatvio tiesiog dulkėse ir prekiauja savo užaugintą produkciją. Mes esam žemdirbių kraštas, tai turėtumėm sudaryti galimybės surasti vietą tiem žmonėm, kad jie galėtų saugiai parduoti savo ekologišką sveiką produktą žmonėm, iš tikrųjų, kur yra ir paklausa, yra ir pasiūla. Bet pro šalį važiuodama valdžia ir tarybos nariai tą situaciją, tą problemą mato, bet kažkodėl niekas jos nesprendžia. Neprašau. Matot, susidurėms tokią problemą, kaip jūs sakėte, turgelį. Pažiūrėkite, kas šiuo metu turgelis parduotas, jūs žinot. Tas pats parduotas kaip ir komunalinis ūkis mūsų, bet perka tas pats, kaip ir sakiau, katros sūnus dirba komisijai kovai su korupcija, o jisai pats yra verslininkas ir kandidatas. Tai kaip jis matys tuos, kaip sakant, turgo žmogus, katris priekiauja su savo produkcija. Jos paprasčiausia nėra, jos uzurpuotas, turgus nupirktas, viskas nupirkta iš šiuo metu. Tai mes kaip savivalybėj sudarykim sąlygas. O mes dabar savivaldybės turtą praktiškai išpardavinėjai. Nu, kur girdėta, kad komunalis ūkis parduotų privačiai struktūrai? Matote, kas gaunas. Lietuvoje per debatą žiūrime, vyksta problemos dėl šiukšlių, tenais išvežimo, visa kita. Nėra tų debatų, kadangi esmė yra ta, kad valdžia šiuo metu, jinai nedirba žmogui, jinai dirba atvirkštinį procesą. Jinai nusiperko objektus ir nieko neinvestuoja į nieką. O tos pinigus pasidalino. Truputėlį grįžtant prie senesnės tos temos, tarkim, ne taip seniai jūsų valdžia ten skelbė, kad esą atidaro jaunimo darbo centrą. Tai kaip jis ar realiai veikia, ar neveikia, ar jis gali pakeisti tą situaciją? Kadangi tikrai mūsų svetainė, tik tai šiemet pradėjo, ačiū ponui Gudauskui, atidarys tą Pandorą skrynę vadinamą, tikrai pasižiūrėjau ir pasižiūrėjau, kas tos komisijai, kokie nariai, jis su kuo problemą susidūrėjom. Ta pačia problema – savi ir savo giminaičiai. Esmė, kaip jiems skiriami pinigai, bet jūs man pasakyt, kiek jaunimą kreipiasi jūs. Bet kiekvieną metą pasižiūrėjau po 10, po 20, po 30 tūkstančių ir skirta. Tai ką tos pinigus? Tai jūs manot, kad tiesiog savivaldybės vadovai patys išsidalina tuos su savo giminėm? Ne vadovai, bet tipo
maždaug taip, kadangi tie pinigai yra investuoti netiksliniai. Jeigu sukurta organizacija, katra nieka neveikia, į kiekvienus metų mokėti tokius pinigus, čia aš tik dalį mačiau tik tai, kadangi dar ne viskas paviešinta yra. Esmė ir yra, kad tuos pinigus jie tik tai ieško, bet nieka neranda, bet pinigai dingsta. O žmonių kreipiančių jaunum į tą organizaciją nėra. Pane Rolandai, ir jūs mano taip pat, vat, kaip ir kolega, kad iš tiesų tas jaunimo darbo centras, jis na, nelabai yra veiksnus jūsų? Žinot, vienaip arba kitaip, jeigu įkursi jaunimo darbo centrą, kaip pavyzdys ir panaikinsi turizmo ir verslo informacinį centrą, mano supratimu, nieko tai nekeičia iš principo. Turėtų būti toks glaudesnis, sakyčiau, ryšys. Glaudesnis ryšys tarp savivaldos, tarp bendruomenių, be politikavimo, be tokių kažkokių aiškių nuostatų. Juk realiai ypatingai mažas rajonas, nedidelis rinkėjų skaičius, nedidelis žmonių skaičius, tai gyvenantis kaimo žmonės, praktiškai dauguma geranoriai, taip, kai kurie su problemais, kaip ir kiekvienas iš mūsų, bet iš principo, mano supratimo, tas, kuris buvo kažkada įkurtas turizmo ir verslo informacinis centras, jisai turėtų, realiai galėjo egzistuoti po šiai dieną ir nebūtų reikėję iš tikro kurti kažkokių naujų struktūrų. Nes supraskit vieną dalyką, labai dažnai pas mus yra problema kokia. Mes sugebam įkurti, bet problema atsiranda tada, kada pradedam veiklą ir nebežinom, ką veikti. Ir tada ar ten jaunimo darbo centras, ar ten kažkokia kitokia struktūra, jinai pradeda šlubuot. Ir pradeda šlubuot, kaip ir kolegos, kad sakė, dėl daugelio dalykų. Dėl mokestinės kažkokios aplinkos netvarkingos, dėl elementaraus trūkumo žinių, dėl to, kad vadovauja tokia įstaigai, ten kažkoks politinio pasitikėjimo žmogus ir panašiai. Todėl tas problemas reikia viešinti, apie jas kalbėti ir jaunimo darbo centras iš principo nedarbo problemas neįspręsgi. Dar sėksikau tik tai tie, kad žmogus atėjęs turi rasti puikiausią informaciją. Man už vakar teko būt Šilalės darbo biržoje, tai žinot, ten tik jeigu bėda yra, o pirmiausiai problemos reikia iškoti pačiam asmeniškai, kaip tą problemą išspręsti. Darbo biržoje aš radau masę informacijos, pavyzdžiui. Ne tik tai tas stendas, ta prasme, apie laisvas darbo vietas, bet ir daug žmonių, na, keliolika moterų, kurios bet kuriam kabinete gali pasiūlyti sprendimo būdą, paaiškinti ir panašiai. Bet mano supratimo, ir žmogus pats turi stengtis. Na, ne vien tik tai sakyti, kad yra bėda ir šaukti ir kalbėti apie tą bėdą. Man interesi, ką jūs manote apie jaunimo darbo centrą? Ar jis iš tiesų gali kažkaip pajudinti tą problemą, ar vat, kaip ir jūsų kolegos, na, taip skeptiškai žiūri jo veiklą? Aš žinau, kad jisai yra įkurtas ir kad kažkiek ten yra susirinkama kartais, bet tokios strategijos, kaip jis turėtų veikti ir dėl ko jis atsirado, kaip ir kiekvieną darbą dirbant, nepagalvoju, ant kiek jis bus reikalingas ir ant kiek naudingas ir ar yra tam poreikis. Taip ir čia, jeigu būtų aktyvus to centro vadovas, aišku, jisai trauktų jaunimą, galbūt generuotų kažkokias idėjas, jas kleistų, gal atsirastų daugiau ir tų darbo vietų per tą, gal ir to jaunimą pritrauktume ir panašiai, ir gal nebūtų tiek savižudybių Šilalės rajone, kiek yra dabar. O bet dabar, vat, kalbant apie savižudybės, taip pat vat, ne taip seniai, vat, ir šiemet gal čia per keletą mėnesių buvo susirinkę ir psichologai jūsų rajono ir ten mąstė, ką daryti. Tai tarkim, ką daryti su tom savižudybėm, gal vat, tada jūs vat, ir tęskite tą mintį, kaip spręs tą problemą, ar iš tiesų ten įmanomi kažkokie keliai ir ką daryti. Žinoma, tai čia nebūtų vien mero sprendimas, ne vien jo problema, bet tai vat, kokia būtų jūsų vizija. Man labai liūdna, kad šiek laiko vyksta ir aš dar čia atsivežiau statistinius duomenis, kad jau seniai nuo 10-11 metų mes ne visai gal garsėjam, bet yra nemažai tų savižudybių ir labai liūdna, kada yra jauni žmonės žudosi. Ir mes kaip nevyriausybininkai pamatė tą problemą, mes organizavom šeimos metus Šilalės rajone, taip pat 16 dienų be smurto, patiriantiems smurtą artimoje aplinkoje ir dėl patyčių ir tikrai kvietėm žmonės pasinaudoti psichologo pagalbą, kuri tikrai sulaukė daug interesantų ir skambučių ir lankėmės ir didesniuose miesteliuose lankėmės su psichologu. Ir to pasekoje, matydami šitą problemą, stengiamės įgyvendinti projektą specializuotos pagalbos centrą, kurį kūrėme nuo sausio pirmos dienos ir jis gan sėkmingai veikia. Tikrai kiekvieną dieną gaunam labai daug skambučių, kur dukra su mama nesutarė, kur kažkam ten yra kažkas negerai, kur anapilin iškeliavęs šeimos narys ar dar kažkas. Mes teikiam nemokamą pagalbą psichologo ir teisininko. Tai va, ir aš galvočiau, kad turėtų būti prevencinis darbas vykdomas.
privalomas. Turėtų būti įsijungti ir mokyklos ypatingai, ir socialiniai skyriai, galbūt ir bendruomenės, aišku, seniūnijos, visos organizacijos esančios tame regione, tame rajone, mūsų savivaldybėje. Ir tikrai gal ta prevencija padėtų užkirsti kelią, nes iš tikrųjų nepakalbinta žmogus, nepamatyta jo bėda ir gaunam tokią situaciją, kad nebeturim to žmogaus. Pane Valerijau, kaip jūs spręstumėt tą problemą, kokie žingsnius darytumėt, į ką dėmesį atkreiptumėt? Tai čia ir yra sistemos pakeitimas. Kadangi dabartinė valdžia, kadangi aš pats valdžio nesu buvęs, jinai negydžia tų problemų. Kadangi jos problemas vykdė, dabar tą problemą įsprendė labai paprastai. Jie ne gyventojus, ne kultūros namuose, o paprasčiausiai savivaldybės patalpose tą problemą sprendė. Suprantat, kam yra reikalas? Esmė, kad jie neina į tautą. Kada jie eis į tautą, į mūsų bendruomenės, tada jie išgirs problemą. Taigi, ta nelaimė, jinai neatsitinka iš karto, staiga. Na, bet jau tikriausiai šitą problemą tai jau girdi ir žino, jeigu ir ten susirenka, aptaria, lyg tai ir kažkas turėtų išjudėti. Bet tai yra čia nepasitikėjimas tarp valdžios ir žmonių, kam jisais pasiguosti. Suprantat, kam reikalas yra. Švietimo pats. Yra blogai, kada grįžta vaikas, vat rinkimo metu man teka tokį momentą išgirti, grįžta vaikas iš mokyklas ir sako saugusiam tėvai, mokytojai man sakė, pas mum viskas blogai, ir bus dar blogiau ir iš vis blogai. Nu, jeigu mes turim tokius pedagogus, tokius įsilainimus, tai čia, suprant, kad mes patys davedam tą žmogį prie to iš nevilties galbūt. Pagrindinės priežastys, dėl ko žmogus žudas, tikrai iš neturėjimo kas veikti. Tikrai ne iš to. Jiem davė neviltis, kadangi jiem nėra prošvačių, kur pasireikšti. O pasireikšti, kur jis gali. Pane Rolanda, ar jūs sutinkat su kolegos mintimis ir kokios būtų jūsų išvalgos, ką daryti su tom savižudybėm? Žinot, man labai įdomiai kažkada žiūrėjau laidą ir kalbėjo Andrius Mamontovas, kuris sakė, kad senoji Lietuva, reiškia, buvo viena iš tų valstybių, kur labai retai žmonės savo norų palikdavo pačiui pasaulį. Ir viskas ypatingai keitės. To negalima suversti nei ten sovietmečiui, nei dabarčiai. Tai yra ypatingai rimta problema. Dėl ko? Dėl to, kad šiaip statistiškai išeina Anapilin savo norų tokie, na, pusamžiai vyrai iki 50 metų. Dažniausiai, jeigu kalbėti visumoje statistiškai apie tuos mūsų Lietuvos kaimiškus rajonus. Bet tai yra, vėlgi, tai yra skaičiai, tai yra problema, bet skaudžiausia, kada išeina ypatingai jaunas žmogus, tai yra mokinukas. Mokinukas, jaunas visiškai žmogus, kuriam trūko žodžio, trūko elementarios priežiūros. Aš sakyčiau, kad pedagogų darbas šitoj vietoj yra dirbamas ir mano supratimu netai priprastai. Bet didžiausias krūvis ir ta blogybė labai dažnai atkeliauja iš pačios šeimos. Pasižiūrėkime, jeigu žiūrėsime kiekvieną konkreto atvejį, tai labai dažnai ypatingai daug problemų pačiose šeimose. Nesusikalbėjimas tėvo ir mamos. Nesusikalbėjimas sūnaus ir tėvo, mamos ir sūnaus ir panašiai. Ir atėjusi mokykla, kada klasėse mokinių skaičius yra pakankamai didelis, tam auklėtui yra labai sunku pastebėti kažkokias liūdnas vaiko akis, pasakytą frazę, kuri liktai ją reikėtų reaguoti. Todėl mano supratimo, norint išspręsti šitą problemą, valdžia turi tam tikrų instrumentų, bet pilnai pritariu kolegams ir ypač poniai Teresiai, kad vis dėlto čia turi vaidmenį suvaidinti visuomenininkai. Nes neseniai skaičiau, Delfi tikriausiai Kupiškio rajone buvo problema labai rimta ir ten, na, visuomenininkai, tiems, kurie rūpi likimai, jaunų žmonių, vaikų likimai, jie ką padarė? Jie bandė spręsti per švietimą. Jie tai bandė spręsti per pokalbius, per tokias paslaugas, kurią teikė nevyriausybininkai. Ir ypatingas dėmesys buvo skiriamas alkoholio vartojimai. Nes mano supratimu, kiekvienas saugęs žmogus, jisai lengvai taip neturėtų praleisti. Bet tikriausiai vis tiek tą problemą turėtų spręsti ne tik visuomenininkai. Ta prasme, tai yra ir visos valstybės, viso rajono pagaliau problema. Čia tikriausiai ir valdžia turėtų atkreipti dėmesį. Mes negalim visko užkrauti ant visuomeninių organizacijų pečių. Bet mes negirdim, kad kažkas būtų imtasi. Nes kiekvienoje ko gero mokykloje šiuo metu mes turime, sakykime, po psichologo etatą. Bet vėlgi, masė žmonių, labai daug vaikų, didelės klasės ir ypatingą dėmesį turėtų atkreipti tie žmonės, kurie
ir prisiimti atsakomybę tie žmonės, kurie pasiima globoti vaikus. Tai jokių būdų neturėtų tapti pragyvenimo forma jiems, gyvenatiems kaime. Aš dabar bijau suklyst apie valstybės išmoką, bet jinai yra pakankamai mano supratimu solidi. Ir vaikas paimtas iš probleminės ypatingos šeimos arba vaikas paimtas iš globos namų, jisai reikalauja ko gero kelis kartus rimtesnio požiūrio ir dėmesio, meilės ir kitų dalykų negu šeimoje augantis vaikas. Į tuos vaikus ypatingai reikėtų atkreipti dėmesį, nes čia egzistuoja pakankamai rimta problema. Gal tada pereikim prie, na, prie kitų problemų, kurios gal nėra tiek skaudžios, nes čia iš tiesų yra labai skaudi problema, kuriai labai reikia daug dėmesio skirti. Tarkim, mes vat ir jūs vat kalbėdami užsiminėt, kad esą panaikintas turizmo ir verslo centras. Tai tarkim, kaip dabar su tuo turizmu, lyg tai ir buvo, na, ta prasme, orientuojamas į turizmą jūsų rajone ir kokia situacija su tuo, tarkim, vat, ponia Rolanda, jūs tapot meru, ką jūs darytumėt, ar skatintumėt turizmą ir galbūt kurią linkme jį skatintumėt, kaip įsivaizduotumėt turizmo ateitį. Jūs... Matot, mūsų rajonas turi pakankamai dėkingą vietą. Realiai, jeigu neklysiu, tai tik ko gero du regioniniai parkai įeina į mūsų teritoriją. Na, tai būtų Pagramančio, ar ne? Ir Varnių regioninis parkas. Todėl, kalbant apie parkų veiklą, tai yra, no, tai yra ypatingai puikus derinys, kada gamta labai puikiai sutarė su žmogumi ir žmogus sutarė su gamta. Mano žiniomis, turizmo paslaugas teikia pavieniai asmenys, kurie yra įsteigę kaimo turizmo sodybas, tie, kurie, kaip pavyzdys, nuomoja valtis, tie, kurie, na, kūrė pažintinius takus. Aš pažįstu žmonių, kurie, jie negyveno Šilalės rajone, bet jie gyvena panašiuose rajonuose. Pavyzdžiui, Kelmės rajone turi pažįstamą vyrą, kuris savo privačiai iniciatyvai įkūręs yra pažintinį taką, įkūręs parką, įkūręs žaidimo aikštelės ir kitus dalykus. Ir žmonės, tik vienintelė sąlyga yra paprasta ir aiškiai, kad žmogus atėjęs, jis turi labai, na taip, gražiai ir saikingai, sutardama su gamta ir, na, su žmogumi, kuris tą puoselėje, praleistų laisvalaikį, pasportuotų, pabūtų ir panašiai. Todėl, bet ta žmogus turi ypatingą charakterį, žinot kokį, jisai niekuomet netoleruos kažkokių negerų labai dalykų. Jis visuomet pasakys, nes jis turi tvirtą žodį ir jo žodžiai yra klausoma. Todėl šitoj vietoj, kalbant apie turizmą, mano supratimu, savivaldybė yra prisidėjusi prie turizmo skatinimo mūsų rajone, tai yra žymėjai mūsų baubliai, bet... Ar to pakanka? To realiai nepakanka greičiausiai. Tai ką jūs darytumėt, tarkim? Vat jūs dabar meras, tai kokie pirmi jūsų žingsniai vat turizmo srityje? Aš paprasčiausiai, galbūt tai spaudoje pasirodytų, na, vienas, antras, ar galų gale keletas straipsnių, kuriuose būtų kalbama ir skatinama, ir siekiama, kad galbūt būtų atkurtas turizmo ir verslo informacinis centras, nes tai yra ypatingai svarbu, ir, aišku, skatinti privačius asmenis, nes nereikia iš tikrųjų savivaldybei, na, užsidėti ant pečių tą, ką gali atlikti privatus verslas ir asmuo. Ir todėl tokias paslaugas reikėtų skatinti atlikti žmonės, nes jie geriausiai moka prisitaikyti prie visų niuansų, poilsiautojų, prie, sakykime, tie žmonės, kurie galų gale, mes matom dar tokį vieną dalyką, kad vis tiek Lietuva tampa pakankamai tokia įdomių traukos centrų ir užsienio turistų. Aš nekalbu tik tai apie Vilnių, pavyzdžiui, ir Klaipėdą, bet kiekvienas rajonas ypatingai puoselėja idėja, kad pritraukti kuo daugiau turistų, ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio. Žinoma, žinoma. Pone Valeriu, ką jūs įvat savo kolegos mintis, galbūt jūs turit savo viziją, kaip skatinti turizmą? Labai kolega aiškiai pasakė, tik tai jis vieną problemą, kad aš sakiau, pats Šilalės kraštas nėra pakankamai gerai paskelbtas, apie jį nieks nežino. Daleiskime, kaip galima išplatinti informaciją, taigi yra portalai. Kažkodėl tai Šilalės regionas nėra įtrauktas, kaip graži vietoje turizmą, čia ir yra, nėra informacijos. Tai turi paskleista, žmonės tikrai bus. Jeigu mes kažkodėl tai šilališkai važiuoja ilsėtis į kitą rajoną analogiškai, o pačiuose Šilalės kitam krašte nevyksta į tą vietą, tai čia ir yra problema. Galbūt nežino, kodėl kolegas kiti pasirinkti tokią analogišką, tokią pat, kaip ir Šilalė, bet kažkodėl jis važiuoja tenais. Tai čia ir yra problema, kad jis nežino, kad tokia net vieta yra. Tai pirmiausia, jūsų manimo reikia vat, išnaudoti tai, kas jau yra ir tiesiog apie tai duoti žinoti žmonėms. Taip, duoti žinoti. Čia vienintelė problema, kad aš tik tai tam ir žiūri turizmą. Pone Terese, ką jūs vat, darytumėt, kaip skatintumėt turizmą? Turizmas, aš manau, tai yra ir investicijų pritraukimas. Ir kuo mes viešinsimės, kuo mes daugiau turėsim ką pasiūlyti
paslaugų daugiau, to sulauksim daugiau ir turistų. Ir kaip minėjo kolega, kad turim baublius, turim atrenovuotus iš ES pinigėlių, bet tenai tuose pastatuose niekas nevyksta. Atvažiavęs turistas, kiek teko girdėti, net ir duris užrakintos, nėra ko ir pasiklausti, kad papasakotų kažką, jeigu taip yra, ir dar nėra net jokio suvenyro nusipirkti. Tai va, mes nevyriausybininkai irgi ėmėmės ir kuriam baubliuose, vijotuose, amatų namus, kurie tikrai savivaldybės pastangų kaip ir negauname, iš tiesų dar net ir trukdomom. Bet mes vis tiek stengiamės, ta mūsų idėja yra jau puoselėjama 2004 metų. Ir va, galvojam, kad šiemet mums pavyks ją įgyvendinti gerų žmonių pagalbą, savanorių pagalbą. Ir galvojam, kad per bendruomenės galvoti apie kažkokias paslaugas, kuo mes įdomus, kuo mes saviti, kaip mes galėtume sudominti tą atvykusį žmogų, kad užsuktų ne tik į baublius, bet ir į kitas vietovės, kur tikrai turim labai gražių ir įdomių. Tai va, čia pasitelkiant bendruomeninį judėjimą, galvojam, kad su amatų namais kartu nuveiksime tikrai naudą Šilalės rajonui. Dėkui, dabar darysim mažą pauzę, o į studiją netrukus grįšim po nedidelės akimirkos.